Sveiki, kviečiame Jūs prisijungti prie tamsiojo kvartalo. Jums siūloma draugiška administracija, pastovų čat aktyvumą, aktyvius balso kanalus, įvairiausių rolių pasirinkimus, daugybę bot žaidimų, galimybę pardavinėti daiktus, paskars ir kitus dalykus. Šiame serijoje mes linkime Jums gerų įspūdžių su kvartalo bendruomenė. Gerai praleisti laiką su mūsų serverio nariais, bei susirasti savo bendraminčių tamsiame kvartale. Šio Discordo nuorodą paliksiu aprašyme, tai kviečiame apsilankyti. Su Jumis buvo Balto Lietuvis, iki kito karto.